O dabar tęsime laidą studijoje kolegija Jolanta Paškevičiūtė ir kalbamės apie, galima sakyti, istorinį ES vadovų tarybos susitikimą. Istorinis dėl dviejų priežasčių, nes po ilgos pertraukos jis pagaliau vėl Briuselyje, visi susirinkę gyvai, 5 susitikimai buvo nuotoliniu būdu per tą pandemijos laikotarpį. Ir todėl, kad klausimai taip pat svarstomi istoriškai. Bet aš pirmiausia ir noriu paklausti, ar tai yra toks senų gerų bičiulių būrys, kur visi norėjo apsikabinti, bet negalėjo, gal apsikabino. Kaip atrodo vadovų taryba pandemijos metu? Na, pirmiausia, tai rengėjai posėdžio nutarė, kad įprasta salė, kur sėdėdavo lyderiai gana tokioje jaukioje ir na, artimoje aplinkoje, yra per maža, kad būtų išlaikytas saugus atstumas. Ir buvo pasirinkta tikrai labai didelė salė, kurios plotas yra... Taip, būtinai turi būti išlaikytas saugus atstumas. Ir salės plotas yra 850 kvadratinių metrų. Salė yra skaičiuota 330 žmonių. Na, taip yra ruošiamas darbo vietos, man labai priminė, kaip mes ruošiame darbo vietas taip pat per pandemiją. Na, tačiau lyderiai taip pat turi būti ir saugus, ir ne vieno mikrobo ant jų stalo. Na, ir žinoma, buvo sumažintas iki kiek įmanoma delegacijų narių skaičius. Nes, aišku, nors salė didelė, tačiau žmonių turėtų būti kuo mažiau. Ir, aišku, ironizuojama, kad kaip ten bebūtų, tačiau lyderiai prieš jų susitikimą turėjo itin gerai pasiruošti, nes turėjo viską gerai studijuoti, kas yra tose papkėse, tose aplankuose, kurios paprastai, na, medžiagą pateikia jų padėjėjai, o dabar padėjėjai liko už durų, galbūt net už pastato durų, ir jiem patiems tenka daug ką asmeniškai susiorientuoti ir pagaliau tam, kad galėtų motyvuoti pasisakyti. Na ir vienas dalykas išskirtinis šiandien yra tas, kad Angela Merkel, Vokietijos kanclerė, šiandien švenčia gimtadienį. Jai sukanka 66 ir kai Angelai Merkel sukako 60 metų, jinai taip pat per savo jubiliejų buvo ES vadovų tarybos posėdyje. Tačiau tuomet kažkas iš žurnalistų jai netgi sudainavo laimingo gimtadienio, o dabar sudainuoti niekas negali, kadangi žurnalistų taip pat nėra. Tai šis kadras rodo, už tų tvorelių būtų minio žurnalistų. Minio žmonių ir aišku, pasipiltų klausimai, kadangi žurnalistai visada klausimų turi, ypač prieš tokį susitikimą. Ir sudainuoti nėra kam, tačiau, kaip pranešama, kad dovanų yra būta ir prancūzas Emmanuelis Macronas, prancūzijos prezidentas, Angelai Merkel įteikė kelis burgundiškojo vyno, balto burgundiškojo vyno butelius, taip pat būta ir kitokių dovanų. Beje, šiandien Portugalijos premjeras taip pat švenčia gimtadienį, tačiau kažkaip tai daugiau dėmesio, aišku, skiriama Angelai Merkel, nes tai yra suprantama. Vokietija šiuo metu ir pirmininkauja Europos Sąjungoje ir Angela Merkel neveltai vadinama legendinė kanclerė. Kita vertus, asmeninių motyvų šiame susitikime būta ir daugiau, nes Danijos premjerai teko į trečiadienį atkelti savo vestuves tam, kad galėtų dalyvauti šiandien Europos vadovų tarybos posėdyje. Na, aišku, Angela Merkel geriausia gimtadienio dovana būtų susitarimas, jeigu būtų pasiektas susitarimas dėl milžiniškos pinigų sumos, dėl 1,850 milijardų eurų. Tai yra biudžetas 21-27 metams plus 750 milijardų paramos ekonomikai, kuri kenčia dėl COVID-19 epidemijos atsigauti. Ir tiesą sakant, tos nuotaikos įvairios. Emmanuelis Macronas sako, kad tai tiesos akimirka Europai. Esantis pasitikintis, bet atsargus. Angela Merkel iškart pasakė, tai bus labai sunkios derybos. Taip, jinai pasakė, kad derybos bus netgi labai, labai sunkios. Bet kita vertus, kiek skaičiuoja ekspertų atsiliepimų, visi mano, kad vis dėlto pavyks, pagaliau reikia susitarti. Bet klausimas tik tai kada. Kad, aišku, susitikimas gali būti pratestas ir sekmadienį, ir labai galimas dalykas, kad iš tikrųjų, tam, kad būtų pasiektas kompromisas, prireiks dar vieno lyderių susitikimo ir, ko gero, dar šį mėnesį. Na, pažiūrėsime, kaip visa tai įvyks, tačiau bet kokiu atveju šiandien tikrai protrūkio nesitikime, svarstoma na pagalbos paketas, kaip skirstyti tuos 750 milijardų.
Ir ant Europos vadovų tarybos pirmininko Šarlio Mišelio stalo yra siūlymas, kad 750 milijardų fondas būtų paskirstytas taip, kad būtų didžioji dalis vis dėlto negražinamai pagalbai, o 250 milijardų būtų paskolos. Na, kita vertus, dar yra ir aišku valstybių ypatumai. Čia ne tik tai, sakykime, tas taupiųjų ketvertas, kuris sako, kodėl pagaliau solidarumas puiku, tačiau vis dėlto, jeigu šalis gauna pinigus, jinai turi priimti įsipareigojimus, reformų įsipareigojimus, tam, kad pagaliau nesikartotų tos bėdos, dėl kurių faktiškai dabar prislėgė ta šalis skolų našta. Ir todėl yra Vokietija, sakykime, ir kitos šalis, Prancūzija, Europos pietus, reikalauja, kad būtų visgi duodamas tos negražinama pagalba, kad tų šalių, kurios jau prasiskolinusios, neprislėgtų dar didesnės skolos. Na, kaip ten bebūtų, tačiau klausimas tas, kad ne tik tai dėl Europos ateities, ar pagaliau Europa išliks vieninga, ar jinai sugebės iš tikrųjų išeiti sėkmingai iš tos COVID-19 sukeltos krizės, tačiau ekspertai sako, kad tai turės įtakos ir euro ateičiai. Pagaliau šio susitikimo rezultatas. Na, o pagaliau būkime puikiai žinome, kad eurai yra kiekvieno mūsų kišenėse ir apie tai taip pat turime galvoti ir laukti teigiamą susitikimo rezultato, kada jis bebūtų pasiektas. Ar dabar, ar sakykime, sekmadienį, ar pagaliau per kitą susitikimą, bet iš tikrųjų būtų geras kompromisas. Dėkui Jums, Jolanta Paškevičiūtė. Mes tikrai seksime toliau įvykius Briuselėje ir būtinai informuosime, ar tas istorinis susitarimas yra pasiektas, ar šiandien, ar rytoj, ar sekmadienį, kaip ir sakė Jolanta.